Sveiki visi atvykę į mano kanalą ir šiandien apžiūrime mano naująjį slime. Jis nėra iš tikrųjų toks jau naujas, tik aš ir vėl pamiršau jį jums aprodyti. Na, aš gerai sutinku. Taigi, štai šis slime tikrai labai geras. Aš jį pavadinus unicorn slime, nes kai matote, jis turi burbuliukų ir blizgučių, kurie yra spalvoti, kas man labai patinka. Jis tikrai yra tąsus. Tiesiasi per visą kamerą. Swirl dar vis nežinau, kaip darosi, bet dabar kaip tasau už kameros, tai tikrai atrodo lyg geras turėtų gauti swirl. Tai va, čia toksai swirl. Pokinas tikrai gerai, su burbulais nežinau, kaip draugaujam. Nelabai. Oriniai nežinau, pabandysim. Oriniai taip pat visai nieko. Tai va, bet šiaip šis slime man dėl spalvos ir pavadinimo, dėl visko visai nieko, dėl tąsumo, man jis tik dėl to patinka, o šiaip šis slime toksai biškį išdžiūvęs pasidarė. Bet jis atlaikė kokį mėnesį arba savaitę, tai tikrai. Tai va, šis slime, na, toksai biškį panašu į butter, galbūt truputėlį. Jo biškį panašu į butter. Tada šiaip čia turėtų būti fluffy slime, bet biškį jisai nebe fluffy, man jisai biškį panašus į tokį jau normalų, nes, na jo, vienu žodžiu, normalus toksai slime. Tai šiaip visai nieko. Aš jam gal duočiau kokius 8, visai nieko šis slime, bet galėtų būti ir geresnis. Tas toksai aš turiu, jeigu nematėte video ar jeigu neįsikėlė, tai labai atsiprašau. Aš turiu tokį orange ice cream, aš irgi turėjau apžiūrą, bet nežinau, ar jisai įsikėlė, nes man reikėjo užvažiuoti. Nes važiuosime pas mano mamos geriausią draugę, aš turėsiu prižiūrėti leliuką, tai va, tai turėjau nutraukti tą video ir turiu pradėti iš naujo. Tai šiaip labai faina ir be to man mama parvežė, nusipirkau tokį naują squishy, aprodysiu kitame epizode galbūt, arba savo kitus squishy. Tai iš tikrųjų labai ačiū, kad žiūrėjote ir susitiksime mano kitame video. Like šitą video ir subscribe. Ir aš subscribesiu ir laikysiu. Tai labai ačiū, kad žiūrėjote ir viso gero.